Upėje geltonavo lūgnės, kartu su jomis į tą patį vasaros dangų žiūrėjo lelija, bet ji buvo kitokia, balta. Žiūrėjau ją, kaip į žinią iš kito pasaulio. Man nesuprantama, nepasiekiama, klausiausi, bet neišgirdau, ką išnaro vandenį, supuojama upės Vilnių. Lelijos žiedo viduryje, tarp geltonų kokelių, atsimerkė akis ir švelniai spinduliavo geltoną šviesą. Tokia būna saulė, kai žiūri pro ūkanas. Tai buvo šviesa mano tėvo akių, promočiutės, senelio ir kitų mano protėvių, kurių net vardų nežinojau. Tik pajutau jų esybę, kai galingai suošė klevai tarp geltonų, galingai suošė klevai tarp juodų metalinių kryžių. Miesto gatvėse tysojo sunkvežimių paliktos riebiaus žemės žymės.